Jeigu vyručiai startuotumėte dabar iš naujo, kaip 20 metų jaunuoliai į brokerio sferą, ką nuo ko pradėtumėte step by step? Ačiū už patarimus ateities brokeriui. Svarbu, gal Ignui nenueiti į kitas įmonės, ne? Tai aš šunkeliais nenueiti. Svarbu, į pogrindinę nueiti. Jo, tiek daug neišsiplėsim, turbūt step by step. Ne, bet jeigu jį domins tikrai, tai tiesiog kviesim papasakot viską plačiau, bet reikėtų išsirinkti turbūt agentūrą, kompaniją, kuris tai matytų, kad ten, nežinau, jį apmokytų, pakreiptų kažkokią teisingą linkmę. Labai svarbu, kur tu pateksi, į kokį tu kolektyvą, kas aplink tave bus ir kaip tave mokys. Aš puikiai žinau, pas mus į biurą, kiek yra atėję brokerių iš kitų kompanijų, iš mažesnių kompanijų ir kaip jie pasidalina savo patirtimi, kas ten vyksta. Ir pas mus naujai atgyja. Ir kaip pas mus naujai atgyja ir panašiai. Tai dėl ko svarbu į tinkamą kompaniją papult, nes tinkami mokymai, tinkamas apmokymas, coacheris priskiriamas, ta prasme, kuris tave moko, tas coacheris šviečia. Metus laiko ir tu su juo turi reguliarius susitikimus kiekvieną savaitę. Nes jeigu tu pati pradžia tavo bus tokia, kur tu nežinosi apie ką apskritai šnekėt, kur link eit ir panašiai, tau vėliau sunkiau bus. Jeigu pradžia yra tokia, kad tave ir apmoko, ir duoda visus įrankius, aš manau, tau bus tik lengviau. Tai drąsiai gali bet kuriam iš mūsų paskambinti ir galim susiplanuoti susitikimą gyvai. Paskambink, parašyk, susiderinsim.